Aš paskambinsiu dvi arijas. Viena Johano Sebastiano Bacho iš orkestrinės suitos. Kitoji arija yra jo tautiečio, bet Anglijoje gyvenusio, bet ten pamiršio, Georgo Friedricho Händel. Thank you.
gražus kūrinėliai, šiek tiek link mūsų būties, link mūsų šeimų, link mūsų svajonių. Amerikiečių kompozitorius Stephen Collins Foster mums duoda išgirsti gražų kūrinėlį. Tik tai negalime išversti, ar tai jis, ar ji. Bet tai yra gražuolis arba gražuolė, svajoklis arba svajoklis. Thank you.